Penktadienio infostudijoje matysite Šiaulių arenos koncesijos konkursas pažėrė staigmenų. Kelmėje esantis paminklas raudonai rusų armijai bus išgabentas iš miesto. Jūros žydrynė kvepiantis kokteiliai ant motinos dienai skirto pietų stalo. Sveiki gyvi, penktadienis paskutinė darbo savaitės diena. Infostudijos naujienų tarnyba kviečia apžvelgti, kasgi įdomus vyksta būtent šią dieną. Nuo gegužės pirmos dienos šalyje atšaukus ekstremaliją situaciją dėl COVID-19 ligos, keičiama COVID-19 ligos valdymo strategija. Testavimas dėl COVID-19 ir vakcinacija bus vykdomi šalies gydymo įstaigose. Nebelieka mobiliųjų punktų. Tyrimai bus atliekami tik simptomus jaučiantiems asmenims šeimos gydytojo sprendimu, o dėl tyrimų poreikio prieš hospitalizuojant spręs gydymo įstaigų vadovai. Tęsime naujienų apžvalgą. Įsibėgėja Šiaulių arenos koncesijos konkursas. Šis jau dabar pažėrė nemažai staigmenų bei akibrokštų. Iš 4 dalyvių liko vos vienas, atitikęs iškeltą kartelę. Tuo tarpu kitas dalyvis, neįveikęs nustatyto barjero, su pralaimėjimu nepanoro susitaikyti ir kreipėsi į teismą. Vis didesnį pagreitį gauna Šiaulių arenos koncesijos konkursas. Šiuo metu yra konkurso organizavimo stadija. Šiaulių miesto savivaldybei pateikti 4 dalyvių duomenis dėl kvalifikacijos. Deja, tik vienas dalyvis atitiko keliamus reikalavimus, kitų paraiškos atmestos. Negana to, vienas dalyvis neįveikęs iškeltos kartelės su tokiu Šiaulių miesto savivaldybės sprendimu nesutiko ir kreipėsi į teismą. Dabar visas procesas persikėlė į teismą, jau tai ir ten vyksta dėl laikinųjų apsaugos priemonių taikymo, tai ar stabdyti konkursą, ar leisti jį tęsti. Ir kitas dalykas, be abejo, bus pats ginčas dėl atmetimo tų argumentų. Tai čia dabar jau procesas vyksta teisme. Aišku, gaila, kad mes galbūt prarasim ten 2 ar 3 mėnesius, kol vyks tas ginčas. Nepaisant to, panašu, kad tiek pati Šiaulių miesto savivaldybė, tiek koncesijos konkurso komisija tvirtai tiki savo priimto sprendimo teisingumu bei sėkme teismuose. O ir laiko užbaigti konkursą numatytų metu, ne dabar ir vykstant teismams, esą turėtų pakakti. Jeigu ir prarastumėm porą mėnesių laiko dėl ginčo sprendimo, leistumėm, mes užtektų laiko pagal tą sugrįžti į konkurso etapą, kadangi tik vienas dalyvis, derybos praeitų su vienu dalyviu ir mes galėtumėm turėti tą nugalėtoją, nes minimalus lūkestis, ką viešoje konsultacijoje sakė dalyviai, tai mes nors prieš 3 mėnesius norėtumėm žinoti, kas tai, ar mes laimėsim, ar nelaimėsim, nes, sakykime, tada per 3 mėnesius jau gali pasiruošti tą renginių tinklelį, susiorganizuoti darbus, kad jau, sakykime, perėmus tu iš karto galėtum pasiūlyti miesto bendruomeniai tam tikrus renginius. Nuo kurie linkme toliau pakrypšiulių arenos koncesijos konkursas parodys laikas. Turėkime kantrybės. Panašu, kad rusų okupantams skirti paminklai visuomeniai didelio džiaugsmo nekelia. Kelmės miesto prieigose esantis toks paminklas sukėlė daug gyventojų diskusijų. Vieni sako, kad tai istorija, o kiti prisimena sovietų valdžią kaip baubą. Vis dėlto Kelmės rajono savivaldybė pateikė nuosprendį – paminklo nebeliks. Jau kurį laiką aštrias diskusijas kelia Kelmės miesto prieigose esantis paminklas skirtas raudonojai rusų armijai atminti. Dar visai neseniai socialiniuose tinkluose žmonės reiškė pasipiktinimą ir demonstratyviai ragino paminklą nugriauti, sunaikinti, išvežti, žodžiu padaryti bet ką, kad jo Kelmėje neliktų niekvapo. Buvo diskusijos tokios gal ir neformalios, buvo ir anksčiau, vis dėlto miesto prieigose jisai pastatytas, gal ir tokia vieta yra. Šalia automobilių stovėjimo aikštelė, jinai tokia, na, vadinkim, nesaugi, visko gali pasitaikyti ir vandalizmo atveju. Buvo tokių minčių, kad jį reikėtų iškelti. Nuoskaudas išreiškia ir praeiviai. Jų prisiminimuose rusai visada išliks be širdžiais okupantais, todėl mūsų krašte tokių paminklų pasakyų tikrai nereikia. Aš kitaip pasakysiu. Kai buvo rusai, aš juos matydavau jau einant pro šalį, mes Šiauliuose gyvenom,
tas veids jų toks raudos, gal negalima taip sakyti žmonių. Tik tai jėdus ginti kur tolyn. Kaip jie mums okupavo, kaip išnaudojo, aš žinau, jau nebuvau, tai viršininką Rusą turėjau, tai jis žiaurus nežmogus buvo tiesiog. Nereikia. Tai taryba priėmė sprendimą, kad to paminklo nebeliks, tai ar pritarėt? Pritarėm. Kitiems gyventojams paminklas Raudonojai Rusų armijai didelių emocijų nekelia. Kas buvo, pražuvo. Žmonės sako, kad tai tik istorija. Man tai paminklai ne viens nemaišo. Vis tiek, čia yra mūsų istorija. Supratau. Ir tas gali būti, tas gali būti. Aš skaitau, kad nėra reikalai. Jeigu jie buvo pastatyti, nėra reikalai jų griauti. Nežinau, man netrukdo. Šiaip, kaip galis, kaip stoja, taip gali stovėti. Vis dėlto savivaldybės atminimo įamžinimo komisija atsižvelgė į gyventojų nuomonę ir priėmė sprendimą. Paminklo nebeliks, tačiau toli neiškeliaus, pasiliks čia pat Kelmėje, tik jau ne žmonėms matomoje vietoje. Komisija priėmė tokį sprendimą, atsižvelgiant į savivaldybės tarybos narių nuomonę, kad tas paminklas turės būti iškeltas, jis bus atiduotas saugoti į Akmentašių dirbtuves. Dar nėra tiksliai žinoma, kada paminklas, esantis miesto prieigose, bus išgabentas. Kelmės rajono savivaldybė tikina, kad tai įvyks pačiu artimiausiu metu. Kaip jūs motinos dienos proga ketinate nustebinti savo brangiausią pasaulyje žmogų – mamą? Apipilsite ją dovanomis? Gal drauge patrauksite į teatrą ar koncertą? Nu, o mes šį kartą siūlome mamai pagaminti burnoje tirpstantį vaisinį kokteilį, kuris jie mintimis nukels į šiltą saulėtą vakarą prie jūros. Mama – pats brangiausias žmogus visoje žemėje. Būtent jai norisi nukloti po kojomis gėlių taką, dovanoti brangiausias dovanas, atiduoti visą savo širdį. Nu, o kai duris tuksena gražiausia pavasario šventė, motinos diena, daugelis mūsų sukame galvą, kuo dar nustebinti savo mylimą mamą. Gėlėmis, gražiausiais ištartais žodžiais, o gal tiesiog jai leisti atsikvėpti prie pavasario spalvomis padabinto pietų stalo. Mamos gyvenimas yra labai banguotas gyvenimas ir dėjom daug taškį, nes iš tikrųjų daug įvykių, daug visokių, ne tik šeimininių, bet aplamai globalių tokių įvykių, tai norėjom stalą padaryti tokį linksmą, šviesų, dėl to pasirinkom geltoną spalvą, mamos vietą geltonų kaspinų papuošėme ir gėlės paėmėm katilėlius, tokia lietuviška gėlė, iš tikrųjų, švelniai violetinė, būtent šio sezono spalva yra very peri, violetinė spalva, tai vat akcentas kažkoks ir toks. Nu, kodėl vienu svarbiausiu pietų stalo akcentu negalėtų tapti dieviškos išvaizdos bei skonio kokteiliai? Šventinė diena šį kartą siūloma paskanauti jūros gelme dvelkiančios žydrosios svajonės bei saulėlydį menančios rožinės kopos. Jų kuri mama nepasvajoja nors apie trumputes atostogas prie jūros. Tad motinos dieną ten bent mintimis galima nusikelti per skonio ir spalvų prizmę. Jeigu kažkas sugalvotų savo mamai pagaminti tokį kokteilį namuose, kokių ingredientų reikėtų? Pilam 20 ml blukų rakavo sirupo, 30 ml sulčių, kad jis būtų gaivesnis ir papildom spraitų. Papuošimui panaudojam, suvėrėm, turėjom vynagės mėlynas ir papuošėm našlaitę, nes našlaitės yra iš tikrųjų valgomos gėlės, jeigu savo darželių užaugintos. O rožinę kopą padarėm iš, jam reikėjo 200 ml ananasų sulčių, galima, nu, aišku, geriausiai prie 100%, jas skanesnės. Tada 10 ml reikia granadino, toks ramonin granatų sirupas. Jo taip pat galima įsigyti parduotuviai ir suplakti su 20 ml grietinėlės, kur mama naudoja kavai. Tokia neriebi yra, 20 ml. Nu va, ir viską suplakam su ledu plaktuviai, vėlgi taurę dedam grūstą ledą ir papuošiam. Suteikite savo mamoms galimybę motinos dieną tiesiog švesti gyvenimą. Pasirūpinkite ją, papuoškite stalą, pagaminkite skanius pietus. Nuo susėdę draugai ištarkite jai pačius gražiausius pasaulyje žodžius. Toliau sportas bei sinoptikų prognozė savaitgaliui. Šiaulių televizijos naujienų tarnyba šią savaitę jau baigė darbą, tačiau ir šį savaitgalį esame parengę jums įdomių programų. Šeštadienį vakare 21:55 kartu su laida prieš 1000 metų keliaukime ant Imbarės piliakalnio, kur gyvosios istorijos renginyje atiduota svarbi duoklė ir baltų kultūrai, kuršių kovos ypatumams bei geležies amžiaus amatams. Po šios laidos šventinė programa Skambantys perlai, kurią dovanoja Vaida Genytė, Tomas Pavilionis ir Šiaulių pučiamųjų orkestras.
Nuo sekmadienį motinos dieną savo mamą sveikinti pradėkime 10 valandą kartu su mažaisiais televizijos žiūrovais ir laida Šyp Televypt. Malonių akimirkų su mūsų kanalu. Šiaulių 7bet komanda pergalingai užbaigė Lietuvos krepšinio lygos BetSafe LKL reguliarųjį sezoną. Paskutinio turo mače svečiuose rezultatu 89-67 buvo nugalėtos Pasvalio pieno žvaigždės. Buvo kova taškas į tašką, gal ketvirtam kelinukė, taip trečiam kelinį mes, sakysim, perėmėm iniciatyvą. Džiugiuosi už vyrus, kad surado jėgų, kad supranta, kad tai yra vieta, tai yra kova dėl geresnės vietos. Dėl 5-6 vietos, tai belieka jiem tik tai padėkoti už tą tokį darbą ir tikrai ketvirtam kelinį neblogai dirbo. Teigė Antanas Sireika. Savaitgalis numatomas šiltas ir saulėtas. Artimiausią naktį sinoptikai žada giedrą ir žvaigždėtą. Dangumi plauks nebent pavieniai debesys, iš kurių kritulių nenumatoma. Termometrų stulpeliai kukliai rodys 1 laipsnio šilumą. Kitur oro temperatūra gali nukristi iki 2 laipsnių su minusu. Pūs nestiprus šiaurės krypties vėjas. Šeštadienis išauš saulėtas be kritulių. Oro temperatūra Šiauliuose, Radviliškyje ir Pakruojyje pakils iki 9 laipsnių šilumos. Naujojoje Akmenėje, Kelmėje, Kuršėnuose ir Joniškėje sušils iki 10 laipsnių šilumos. Naktį iš šeštadienio į sekmadienį dangus bus giedras, tik kai kur šiek tiek apniukęs, tačiau kritulių nenumatoma. Termometrų stulpeliai rodys +1, +3 laipsnius, bus pietryčių krypties vėjas, kurio gūsiai sieks vos 1-3 metrus per sekundę. Pirmasis gegužės sekmadienis, mamos diena numatoma debesuota su pragiedruliais. Lietaus sinoptikai nežada, tad mielas mamytes galėsite palepinti jaukiomis išvykomis gamtoje. Termometrų stulpeliai šoktas iki 10-12 laipsnių šilumos. Bus silpnas vėjas, kurio gūsiai sukiosis tai iš šiaurės, tai iš vakarų. Sveikinasi laida Laisvalaikio alchemija, aš Neringa Trinkaitė ir kalbuosiu šiandien su puikia menininkė Kristina Balantaitinė. Sveika gyva. Sveika. Už mūsų nugaros yra nuostabus krepšelis ar laikiklis ir jau pražydusi žemuogė. Kainai pranašauja, Kristina, šiandien mūsų laidoje. Pranašauja artėjančią vasarą ir nuostabią šventę. Tai mamos diena. Ir šioje laidoje aš parodysiu, kaip reikėtų sukurti tokį laikiklį. Vazonėlio arba galima šviestuvo, žibinto laikiklį. Na tai, ko mums reikės? Ar tu, Neringa, žinai, iš kokių siūlų yra pagaminta šita tašelė? Na, radai ko ir paklausti. Žinoma, kad nežinau, bet atrodo nuostabiai. Išduok paslaptį. Tai yra iš makrame siūlų, virvės tiksliau, ir iš tos būtent virvės parodysiu, kaip nupinti šitą laikiklį. Tai reikia 8 virvių makrame, 6 virvės yra 2,5 metrų ir 2 virvės yra 3,5 metrų. Toliau mums reikės žiedo metalinio, taip pat 2 virvučių 60 cm, na, reikės žirklių ir metro pamatuoti. Pradedam. Pradedam. Visas virves turime perlenkti pusiau ir iš šonų mes pririšime virvę 3,5 metrų. Parodysiu tuoj iš kurių šonų ant žiedo. Kiek tai užtrunka? Tikrai valandą tai ilgiausiai. Ant žiedo suveriam va tokias kilputes. Iš šonų, kaip ir minėjau, turi būti ilgieji, ilgosios virvės, o per viduriuką 2,5 metrų virvės. Ilgosios 3,5. Trumposios 2,5. Viską pritvirtinam, suveržiam stipriai ir
Priminsiu, čia yra ilgosios 3,5 metro virvės, o per viduriuką yra 2,5 metro 6 virvės. Ir kaip matom, mes pasidarėm visą viršų. Dabar reikės mums išpinti, na, čia yra 25 cm, 25. Reikėtų išpinti šitą raštą. Na, o kaip pinti raštą, tai aš parodysiu atskirai. O visą pinimą, kad būtų aiškiau, parodysiu čia, ant pagalvėlės. Tai piname taip. Iš vienos pusės darome burę, kitą uždedame ant viršaus, na ir per viduriuką ištraukiame. Tokį kaip mazgelį darome. Kaip sudėtinga. Tikrai. Pabandom tą iš naujo. Taip. Darome. Darome burę, šitą užkeliame ant viršaus ir ištraukiame. Jau aiškiau. Ir užtvirtinam. Ir užtvirtinam. Taip. Taip. Gal neringa pabandysit. Taip. Darome burę. Dedame šitaip, ar ne? Ir? Ir pro čia. Ištraukiame. Ir ištraukiame. Va. Ir valio. Eik tu savo. Ar labai sudėtinga? Matyt, baimės sakys yra daug didesnės, bet labai gražus raštas. Įsivaizduoji, man pavyko. Reiškia, pavyks. Super. Ir... Nuo 6 metų vaikams iki begalybės, ar ne? Jeigu mes visuomet darome burę iš vienos pusės, tai mūsų raštas visas pradeda sukti. Ir kaip matom, čia jisai toks visas susuktas. 25 cm taip tiesiog pinam ir mums gaunasi toks suktas raštas. Kai išpinam 25 cm, imame virvutę, dedame į viršų ir apsukame visą, kiek norim kartų. Ir joks galiukas nėra išlindęs iš originalo. Tai viską paslėpi. Paslaptis yra toje kilpoje. Kai apsukame reikiamą kiekį virvės, mes perkišame galiuką per tą kilputę ir viršutinė virvė viską sutraukiame į viršų. Ir ten viduje pasidaro mazgas. Nupinėm šitą dalį ir padarėm mazgą. Jo, apsukam su virvutė. 25 cm nuo čia iki čia išpinam raštelį. Turiu metrą tokį. 25 kažkur čia. Nereikia būtinai ten tiksliai. Gali būti ir 27, ir 28, ir 24 apytiksliai. Na ir visas dabar virvutės padaliname į 4 dalis. Ir vėl kartosime šitą raštą. Ir vėlgi darom burę. Burę. Už labai lengva prisiminti. Darom burę, uždedam, ištraukiam. Darom burę, uždedam ir ištraukiam. Visi turi būti mazgelį vienodame lygyje. Ir toliau atmatuojam 10 cm. Nuo rašto pabaigos ir vėl darysime, nu, surišime tas virvės. Tačiau darysime taip. Į 4 dalis išskirstome. Na ir iš vienos virvės paimame 2, iš vieno to. Ir iš kito paimame 2 virvės. Ir kaip minėjau, atmatuojam 10 cm, kiek tai būtų maždaug čia. Ir vėl darome pinimą. Lygiai toks pat, tik tai nesisuks. Ir darome burę. Iš šitos pusės visas pinimas kartojasi. Šitą ant viršaus ir ištraukiame. Na ir kažkur 10 cm nuo viršaus. Ir sekantis mūsų rišimas bus burė iš kitos pusės. Darome burę. Taip. Uždedame ir ištraukiame. Taip.
ir viskas. Ir taip pinant, jeigu būrė iš vienos pusės ir iš kitos, mums raštas nesisuka. Kas mums liko? Liko surišti tokį pat mazgelį, kaip darėme ir viršuje. Imame virvutę, dedame prie mūsų su virviu, padarome kilpą ir apsukame, na, iš tiesų, kiek norime kartų. Iš viršaus traukiame, aišku, šiek tiek reikėjo standžiau, čia paskubėjau, ir mūsų mazgelis pasilieka viduje. Labai greitai mes čia galime paeksperimentuoti ir gražuolės pavasario levandos gali būti mūsų tame gražiame laikiklė. Kas galėtų būti vietoj gėlių? Pabandykime įdėti ir žibintą. O, tu apvertė jį. Niekada nebūčiau pagalvojusi, aš būčiau dėjusi atvirkščiai. Gal galima ir atvirkščiai. Pabandžiau taip tamsoje, nu, spūdingai tikrai. Tai mes galime įdėti gėlę, mes galime įdėti žibintą iš vienos pusės. Štai mes galime įdėti nuostabę ir padaryti nuostabę žvakidę. Iš tikrųjų tai yra paprasta, labai nuoširdu, labai gražu ir taip asmeniška. Jo, visur įdėta kažkiek tai meilės, galbūt čia kažką improvizuosi, šiek tiek kitokį raštą, na visur. Visur ta šiluma, kiekvienam tam darbe. Ir puikiai dovana. Mūsų abiejų su Kristina vardu, laisvalaikio alchemijos vardu, pasakyti, kad nesvarbu, ką mes laikiklyje turėsime. Ar čia bus žemogė, ar jau sunokusios uogos. Ar tai bus levanda, ar našlaitė, ar tai bus žibintas, ar tai dėk žvakutė. Kaip smagu, kai viską darom širdies ir norime dalinti su jumis. Reikia turėti makrame siūlų, reikia turėti žirklės, reikia turėti paslaptingą žiedą, reikia žiūrėti mūsų laisvalaikio alchemiją ir padaryti tai iš širdies. Gražios ne tik mamos dienos. Tegu mūsų širdis būna atviros kiekvieną dieną tiems žmonėms, kuriuos mes labai mylime, kurie mums yra labai reikalingi ir svarbus. Ačiū mamos jums už rūpestį. O mes atsisveikiname su Kristina, linkėdami visiems žiūrovams, mūsų žiūrėjusiems, gero darbo, gražių dovanų ir geros nuotaikos visiems. Iki malonaus!